Dėkui ir tamstui už parašymą man gromatėlis. Nežinau, kas su manim darus. Juk rodos ne pirmą kartą man į svetimas vietą išvykti tenka, o namai man niekad nerūpėjo taip kaip dabar. Rodos, kad ten auksas koks būtų. Juk mačiau visokių vietų, gražių gražiausių, puikų puikiausių, o ne viena iš jų negali susilyginti su rūkose tarpo užnienų ir su žmonėmis, kurie ten gyvena. Marga vargdami, putras srėbdami ir pilkas sermėgą apsitimdami. Rodos teisybė, ką kitas kartą galvočius pasakė, kad tik tada mes galim įvertinti brangenybę daiktų, kada jau mes nebetenkam. Pamačiau tada dabar, koks padėjimas gali būti mūsų inteligentų, kurie apleidžia savo tėvynę. Aš dirbu, kad turėjo duonos kasnį, bet nedirbu su meilė ir nejaučiu vertės savo darbą. Duonos kasnį iškoti iš kelionės svetur, išvelgti savo motiną tėvynę, pažiūrėti, kas ten dedasi. Tėvynė atsibunda iš puiko miego, jį pradeda būdėti. Tėvynė pabudo. Reikia paduoti ranką jai atsikelti. Tėvynė sūnus, tai jos išauginti ir numylėti sūnus. Nuo jų tėvynė savo pagalbos laukia. Laukia jį, kad jų sūnus, gerai mokėdami pravučių kalbą, šelp savo motiną tėvynę raštais, kurie skatins tarp žmonių artimo meilę, šviesą ir mokslą. Laukia jį, kad tie, kurie įsigijo turtus, nepagailės savo motinai bendalėlę tų turtų, kad uždadėlintų savo motiną tėvynę. Lietuvos sūnus, visi prie darbo. Kiek ir kaip mes galės, dirba dar plati, darbo daug, tėvynė ištroškusi laukia. Labą dieną visiems, taip maloniai gausiai susirinkusiems šiandien į mūsų mažąją svetainę, gražią progą Povilo Višinskio gimimo 140-ųjų metinių minėjimo proga. Apmaudu tiesa, kad šita graži sukaktis Lietuvoje praeina beveik nepastebėta, tačiau Šiauliuose mes ją minime kiekvieną pavasarį. Šiandien susitikome prie Višinskio paminklo, klausėmės aktoriaus Edmundo Leonavičiaus, o dabar grįšime į tuos dalykus, kurie per 26 metus nuo tų 89-ųjų, kai bibliotekai suteiktas Povilo Višinskio vardas, į tuos dalykus, kurie tapo mūsų tradicijomis. Mes turime Povilo Višinskio stipendininkę, mes turime gražių atsiminimų susijusių su Povilo Višinskio skaitimais, mes turime kitų gražių darbų, kurie skirti Povilo Višinskio atminimo įamžinimui. Trečio aukšto galerijoje eksponuojamos dvi parodos skirtos Povilo Višinskio 140-osioms gimimo metinėms. Parodoje gyvas darbe ir žodyje atsispinti šviesuolio Povilo Višinskio gyvenimo momentai. Šeima, jaunystė, visuomeninės veiklos fragmentai, kūryba, jo tekstų faksimilės. Didžioji parodos dalis yra skirta Povilo Višinskio atminimo įamžinimui. Šitą knygelę tai nebuvo toks vien, kad, kaip pasakyti, tai praėjo ilgas kelias, kol atsirado šitą knygelę. Knyga, aš jos nedrįsčiau pavadinti. 2000 metais buvau parengusi kraštotyros darbelį Povilo Višinskio atminimo įamžinimas Šiauliuose. 2010 metais šitą darbą praplėčiau. Ir jis vadinosi Povilo Višinskio atminimo įamžinimas, kur stengiausi surinkti visus objektus susijusius su Povilo Višinskio vardu. Ir 2014 metais laimėjus projektą 4x4, didžioji to projekto dalis buvo skirta leidinuko išleidimui.
Tas darbas nėra originalus, kadangi knygelėje yra surinkta medžiaga, tai ką darė Višinskio įamžinimui kiti. Gražiai tradicija susiklosčiusi, kad kiekvienais metais, birželį, kai mes išleidžiame savo absolventus, biblioteka įteikia geriausią mūsų fakulteto literatui, tų metų literatūros studentui, Povilo Višinskio stipendiją, kurią šiandien jūs gausite. Turi savo ištakas 19 amžiaus pabaigoje, nuo vieno atsitikimo Povilo Višinskio gyvenime, kada jis, studijuodamas Sankt Peterburgo imperatoriškajame universitete, netikėtai susirgo labai sunkia ir baise tuo metu lyga, TBC, kitaip sakant, džiova, nuo kurios nebuvo išsigelbėjimo ir daktarai patarė tik tai važiuoti greit į pietus, į Krymą, kur saulė, kur geras oras, kur kalnai. Išvažiuodamas jis parašė universiteto vadovybei prašymą skirti pašalpą. Ir kai pašalpa buvo paskirta, jis jos atsisakė. Pasakė, kad paskirkite neturtingesniam už mane. Aš išsiversiu. Višinskis visada pats tvarkė savo gyvenimą, sunkiai vertėsi pamokomis, uždarbiaudamas privačiomis pamokomis. Taigi jis pagalvojo, kad galbūt yra už jį dar vargingesnių, sunkesniai padėti esančių. Na, šitas įvykis labai sujaudino universiteto vadovybę. Yra sakoma, kad raštininkas paskaitęs net ašarą nubraukė, pagalvojęs apie sergantį, neturtingą jaunuolį, kilusį iš valstiečių. Caro Rusijoje tai buvo pats vargingiausias žmonių sluoksnis. Taigi raštininkas nunešė net šitą Povilo Višinskio laišką universiteto rektoriui. Rektorius pasakęs, atidėkime prie ypatingųjų dokumentų, kadangi tai tikrai buvo retas ir ypatingas. Tai va, mes nutarėme šitą faktą žinodami, lyg ir pratesti tokių gražių, kilnių, ypatingų įvykių galimybę. Na, šitoji stipendija yra ne valdiška, o privati. Ir tikrai ji yra tokia keistesnė, ypatingesnė, bet visai turbūt miela. Tai va, jums dovanojama ir stipendija, ir knyga apie Višinskį pasiskaityti. Jūsų daug sėkmės ir džiaugiuosi, leisiu ranką jums atspausti. Visada didelis malonumas sveikinti jauną, gabę, kūrybingą moterį. Linkiu, kad gerai, sėkmingai susiklostytų jūsų profesinis kelias, galbūt jūsų mokslinis kelias, kad jūs susiklostytų taip, kad jūs teiktumėt ir naudą visuomenėje ir rastumėt didelį pasitenkinimą savo. Sėkmės jums. Ačiū. Norėčiau pradėti mylimiausio poeto Vytauto Mačernio eilėmis apie tėviškę. Ramu į tėviškę sugrįžti, keliais, kur veda į namus. Ir čia kaip žydinčia jaunystė, paklaus, kur išblaškys pasaulis mus. Aš nebeklausiu liauno lino, kas laimė bėgančią pavys. Užteks man vasarą palyti, atminti su tėviškė. Nebedainuos dainų, lopšinių, toli ten mėgantį gyrę, tik vėjai išskalaus krūtinį ir išneš mane iš čia. Nors aš nenoriu melsvo šilko ir sesi saulės ant plaukų, bet aš tavęs, o tėviškį, išsilgu ir tau vienai tikėtų galiu. Galite manęs paklausti, kodėl pasirinkau kalbėti apie tėvynę? Na tai opi šio laikinė problema,
šiandieninis globalus pasaulis, viskas aplink mus yra fragmentiška, konstruktyvu. Žmonės palieka Lietuvą, užmiršta jos istoriją, kultūrą, kalbą. Na ir žinoma, pats skaudžiausias dalykas, kad nyksta patriotiškumas, kuriuo taip tryško mūsų senoliai. Žmonės, kurie domisi Povilo Višinskio asmenybę, sutiks su manimi, jog šiai dvasingai asmenybei gimtinė buvo didžiausia vertybė. Iš nepilnų 39 savo gyvenimo metų beveik 16 Višinskis atidavė Šiauliams ir Šiaulių kraštų. Viename iš daugelio savo laiškų jis rašė, pasilgau Šiaulių ir Šiauliečių. Ten man atmosfera geresnė. Šiauliuose Višinskis baigė gimnaziją, čia subrendo, o vėlesniais gyvenimo metais mieste dažnai lankydavosi kaip aktyvus kultūros puoselėtojas, liaudės švietėjas, talentų ieškotojas ir ugdytojas. Glaudų jo ryšį su Šiauliais rodo įvairiuose raštuose naudojami slapyvardžiai Šiaulietis, Šiauliškis, Ušnėviškis ir kiti. Savo magistro darbe taip pat analizavau šiuolaikinėje literatūroje vaizduojamas jų minėtasias problemas – tapatybė, emigracija, savimonė. Manau, svarbiausia žmonėms yra išlaikyti tautinę tapatybę, nepavaldžią mūsų pasirinkimo valiai, kurios svarbiausiu aspektu laikoma kalba. Kiek teko domėtis, Povilo Višinskio stipendija yra apdovanoti lietuvių filologai. Aš esu anglų filologė. Tačiau mylinti ir puoselinti savo gražią ausį mieną kalbą – lietuvių. Višinskis galėtų būti pavyzdžiui daugeliu asmenų. Na, šis apdovanojimas mane tarsi pareigoja tęsti šio šviesuolio darbą, tai yra puoselėti lietuvybę ir gimtąjį kraštą. Taip pat šis stipendija mane pakylėjo dvasiškai. Įprasmino mano nuveiktus mažyčius darbus, kurie su laiku, manau, taps didesnio masto kultūrinė ir literatūrinė veikla. Bet sveikinti noriu, ne vien savo vardu. Turiu įgaliojimą pasveikinti kultūros ministerijos ministro Šarūno Biručio vardu. Tai yra padėkos raštas literatūrologijai daktarai Daliai Striogaitei už indėlį puoselėjant tautinį identitetą ir savimonę, lietuvių istorijos tyrinėjimą, Povilo Višinskio atminimo saugojimą ir sklaidą 75 metų jubiliejaus proga. Šito dalyko aš jums dar neduosiu, nes jis dar nėra originalas. O kita vertus, ir neskubu, nes čia parašyta 15 metų Liepos pirmą dieną. Tiesiog naudotis jūsų žiniomis ir jūsų išmanę ir jūsų protų. Bibliotekos direktorė, gerbiami bibliotekininkai, svečiai, visi Višinskiškos dvasios sergėtojai Šiauliuose. Šiandien norim padėkoti bibliotekai už tokią gražią šventę, kuri jau tęsiasi visą pusdienį. Jūsų institucijos pavadinime yra vardas, kuris lyg ir įpareigoja, kad šitą žmogų reikia mylėti, gerbti, prisiminti. Čia tarsi jūsų yra prievolė, jūsų priedermė tai daryti. Ir ačiū, kad jūs taip nuosekliai darote. Bet visada mane žavi tie žmonės, kurie savo iniciatyvą tai daro. Tokie kaip Bonaventūra Šaltis, pavyzdžiui, čia kai rodė. Tokie kaip Vitolis Trušys, kurio mozaika, viena iš geriausių jo mozaikų, čia yra jūsų biblioteka. Tokie kaip Edmundas Leonavičius, kuris tiesiog turbūt visi pritarsite su metais, su branda, vis panašesnis yra. Ačiū Edmundai, už tai. Ačiū visiems Višinskio stipendininkams, kurie irgi skleidžia puikią, gerą žinę. Nes akivaizdu ir šiandien renginys prie Višinskio gatvės
Edmundo renginys, pasakyčiau, parodė, kad vis tik tai tos saugos, tos višinskiškos dvasios saugos Šiauliuose trūksta, nors renginys vyko prie humanitarų kalvės, prie Višinskio gatvės, dėje vis mažiau ir mažiau kiekvienais metais dalyvauja tose renginiuose studentų. Aišku, liūdna, kad taip yra. Bet akivaizdu, kad Lietuvos mumyse išliks tiek, kiek išliks ir atminties Žemaitės, Šatrijos Raganos, Višinskio, to paties. Dokumentus pirmiausiai susidomėjau, kas buvo liudininkais. Liudininkais buvo kaip tik tai va, tas dėdė Mikulskis ir garbiausias ten žmogus, reiškia to krašto žmogus, kuris net Paryžiuje kalbą buvo pasakęs. Varnikas kilnios dvasios. Krikštatėviai. Krikštatėviai ir buvo sesuo ir buvo tas. Tas kunigo brolis, kuris pavedė pirmąją jo meilę. Brolis, kuris taip pat mokėsi Šiaulių gimnazijoje. Ir paskiau bendravo su juo, padėjo labai daug. Ir dabar yra garbės pilietis, Zarasų krašte yra paminklas jo vardu. Žodžiu, šitą visą medžiagą turiu didelį parengusi naujam renginiui kraštotūros dėka. Patalpinsiu dar vieną parodą, kad galėčiau perduoti viską tą, ką esu surinkusi. O dabar paliksiu kraštotūros myliui Čepiškės knygą, kurią asmeniškai gavau iš Čepiškės knygos. Ačiū visiems dalyvavusiems renginyje, kad kuo ilgiau jūs atmintyje išliktų šios metinės, būtent 140-osios. Prašyčiau dar paimti po knygelę. Iki kitų mielų malonių susitikimų.